Pirmadienį popiežius Vatikane priėmė Italijos katalikiškos spaudos sąjungos narius jos įkūrimo 60-ųjų metinių proga. Šventasis tėvas audiencijoje kalbėjo apie žurnalistų laisvę, priminė evangelinę kalbą, taip, taip, ne, ne. Komunikacijai reikia tikrų žodžių, tuščių žodžių jūroje, sakė Pranciškus, atkreipdamas dėmesį į žurnalistų atsakomybę. Jūsų žodžiai pasakoja apie pasaulį, jį formuoja. Pagal jūsų pasakojimus galima sukurti laisvę ar vergovę, atsakomybę ar priklausimą nuo galios. Dažnai žurnalistai nori eiti šiuo keliu, bet leidėjas sako, ne, šito negalima skelbti. Tuomet visa tiesa išfiltruojama pagal finansinius kriterijus, o paskelbiama tai, kas netiesa, negražu, negera.